Not too much smart to say, it's obviously that they score 63 points second half. This honestly, I don't remember that my team, I'm not coached so long, that my team received 63 points in for 20 minutes. So this is my impression about the game. Tai treneris buvo paklaustas, koks būtų jo komentaras apie rungtynes. Treneris tiesiog atsakė, kad neturi ko daug pasakyti, tiesiog komanda antroje pusėje praleido per daug taškų. But what's happened in the second half of the game? Like after the first two quarters you had like plus 12. No, I can say that can say now really honestly that bad game second half is on me. Maybe I trust to in some things what we did in practice. If you talk about that, if team receives 63 points, for sure it's about coach. I didn't choose the right lineups. I didn't choose. I didn't feel the rhythm. So it's always like this, you know. When the team receives 63 points, for sure it's about coach. For sure it's about coach. And it's tough time for us now, but we must go through that. Treneris buvo paklaustas, kas nutiko antroje rungtynių pusėje, tai treneris pasakė, kad atvirai galiu atsakyti, kad prisimu kaltę dėl prastos antros rungtynių dalies. Treneris sakė, kad galbūt nepasirinko gerų penketų, neįtin gerai jautė žaidimo ritmą, dabar laikas ganėtinai sunkus, bet reikia tai pereiti. How is the situation with Željko Šakić? He just started practice yesterday, tried to do something. Treneris buvo paklaustas, kokia yra Željko Šakičiaus situacija. Treneris atsakė, kad Željko tik vakar pradėjo treniruotis. Na, visų pirma, išmokom žaisti 40 minučių. Mes turėjom tokias patytemtas rungtynės ir su Rytu, ir su Žalgiriu. Deja, tas rungtynės pralaimėjom galus. Šiandien mum pavyko, nors irgi galima galą sužaist geriau, bet esmė yra tame, kad mes pralaiminėdami antram ketvirtį po dviejų ketvirčių 12 taškų nepalūžom, grįžom greitai į rungtynės ir ko pasakoja, tokiuose įtemptose rungtynėse vis tiek mes kontroliavom patį galą ir tas yra sveikintina. Na, ir aišku, sakyčiau, tas mūsų ir fizinis pasiruošimas, sprendžiant netgi pagal tos skaičius, mes trečią kilinuką įmetėm 30, ketvirtą 33 taškus, tai byloja apie mūsų fizinės kondicijas, kad mes kuo ilgiau žaidžiam, nejaučiam to nuovargio ir tas aktyvumas buvo šiandien geras, ko pasiekoje mes laimėjom. O kas be fizinio gero pasirengimo dar padėjo perlaužti rungtynes ir likviduoti didelę Lietkabelio persvarą? Na, visų pirma, po dviejų kilinukų mes labai nevykusiai atrodėm ant popers, kaip aš sakau, nes pralaiminėjom 7 kamuolius, leidom nusimti po mūsų krepšių, padarėm 11 klaidų per 2 kilinukus ir padarėm ar 7 asistus. Turiu omeny, kad kamuolys nevaikščiojo, tas mūsų vadinamas spacingas nebuvo geras. Na, trūko tokio aktyvumo. Gerai, kad vyrai greitai persiorientavo rūbiniai pertraukos metu. Ir mes matėm, kaip trečias kilinukas, ypač pradžia, ženkliai pagerėjo. Na, ir gan greit sugrįžom į rungtynės. Geras kovingumas buvo ir gera energija. Taip krinta akis, kad Keiberis komandiškai pradėjo žaisti sezono pradžioje, dažnai pats ten lipdavo į medį per daug individualiai ir tritaškius pradėjo pataikyti ir su kuo tai susiję, ir jis labai daug treniruojasi papildomai ir įsiklausė į trenerių nurodymus. Na, visų pirma, kaip mes jį pasirašinėjom, aš jau minėjau kažkokiam interviu, pirmą, ką jis paklausė, atsakė į mūsų klausimą, kur norėtų gyventi, ar Birštone, ar Alytuje, ar Kaune jam. Visi galvojame amerikietis, duosim pasirinkti, kad būtų komfortiška. Bendrabutį. Ne, tai jis pirmą ką pasakė, kad jis nori gyventi arčiau salės, kad dirbt salėje. Jis iš tų amerikiečių, kuris mato savo ateitį su krepšiniu sieja ir nori dirbti. Aišku, jis gerai žaidė ir lygui.
Na, visiems nelengva, jeigu paprastai taip yra, nelengva amerikiečiam, kurie ateina į Europą pirmą sezoną. Vieniems reikia metų, dviejų. Ir kaip ir Lorenzo Braunas, mes jį matom tik po kokie 4-5 metų, kuris jau patobulėjo, kur yra vienas iš Eurolygos žvaigždžių. Tai aš manau, šitie metai jam yra sunkuokie, bet jis gan greit adaptavosi. Praėjo kiek šiandien, 3-4 mėnesiai, jis jau žaidžia, suprato visą esmę europinio krepšinio. Na, jisai aplamai yra ne vadinamas selfishas, žaidžia komandai. Pradėjo pataikyti baudas, užtikrintumas atsirado, kontroliuoja gerai komandą, gerai kuria. Nes kas yra svarbu, jeigu tu turi vieną ar du žaidėjus kuriančius komandų, jau tu gali žaisti su lygiaverčiu varžovu. Taip kad aš manau, su šito pirkiniu mes pataikėm. Manau, kad jis dabar tik tai tobulės. Žaidėjai su Žalgiriu nuolat spaudėt po visą aikštę ir zoninį presingą naudojat. Šiandien kažkaip nelabai, kodėl? Na, ruošiamės kiekvienom rungtynėm kitaip su kita komanda. Na gerai, pasakysiu atvirai. Mes žinojom, kad Žalgirio yra 2 savaitė, kelionėje po Ispaniją, sunkios varžybos ir vienas iš mūsų tikslų buvo jos nuvarginti, primesti savo greitį. Na, su Lietkabeliu, Panevėžį, stengiamės žaisti greitai, bet turėjom kontroliuoti rungtynės, kas pavyko. Ir jeigu tu pradėsi spausti visas rungtynės, tu primesi savo greitį, bet nebuvom tikri, kad mes sugebėsim 40 minučių išlakstyti. Na, pasirinkom tokį saugesnį šiandien žaidimą, tas pasiteisino ir aš džiaugiuosi. Labai uždengėt gerai jų lyderį Morisą. Ar akcentavot gynybą prieš rungtynės? Taip, mes akcentavom, mes žinom, koks pavojingas Kulomaja. Mes turim Arną, kurį paleidom Beručką ir jisai labai gerai tvarkėsi. Na ir aišku, su Keiveriu mes, kai kalbam, sakom, vat Morisas yra tavo tas challenge'as, su kurio turi kovoti, įrodyti, kad tu esi vat būtent jis ir tu, kas ką. Na ir, sakyčiau, šiandieną Keiveris buvo geresnis negu Morisas.